gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas. Vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas nuveiksi daugiau. Kaunas, Šančiai, karių kapinės ir šiandien čia prie šio paminklo susirinks žmonės dėkingi išvaduotojams nuo rudojo fašistinio maro. Šiandien pažymėtina diena, kad būtent tą dieną 44 metais Kaunas buvo išvaduotas nuo fašistinių grobikų. Ir kame paradoksas? Išvaduotojai po to buvo pravardžiuojami okupantais, ypač paskutiniuoju metu, čia per tos 30 paskutinių metų. Tokia smegenų plovykla buvo. Ir taip visiems sujaukė mintis, kad logika kažkur pasimetė. Ir labiau yra garbinama vietinė, taip vadinama valdžia. Nu jūs ją valdžia vadinat, aš jos valdžia nevadinu. Kuri šeria jūs bananais ir ašarinėmis dujomis ir įleidžia per valstybės sienas visokius atbėgėlius, nelegalus, kurių užduotis čia velniai žino, ką padaryti. Nu, sulaukus atitinkamą ženklą, tarkime. Tai va, kas tie jūsų išvaduotojai dabartiniai? Ar tie, kurie apsimetė gerais norais ir kieslais, iš tikrųjų jūs engė? Nu, nes jūs, nežinau, kiek iš jūsų, vat, žiūrinčių tą mano vaizdainį, esat pareiškę savo laisvos valios pareiškimą, kur nors nusiuntė į viešai. Raz, dva, jie apčiolsa, ne? Tai va, hebra, dabar daugelis jau supranta, kad pat va šitie va išvaduotojai, tai jie buvo išvaduotojai. Na, aišku, už tą išvadavimą reikėjo sumokėti tam tikrą kainą, nes už kiekvieną išvadavimą mokama kaina. Bet va, tie išvaduotojai sumokėjo žymiai didesnę kainą vaduodami, va čia va, tos vietinius, negu patys nuo ko nors vaduodamiesi. Taip kad žiūrėkit, kas tikrieji okupantai, iš kur plaukuotos rankelės tampo siūlus, kieno ausys kyšo. O aš dar kartą priminsiu, kad jeigu ne tie vyrai, moteris, vaikinai, merginos, senukai, senutės, kurie vadavo apskritai visą Lietuvą, visą tą teritoriją, tai greičiausiai ir tikriausiai čia būtų kalbama tik vokiškai, jokių būdų nerusiškai ir gink dieve nelietuviškai. Ir turbūt visi tie, kas dabar kvepuojat, jūsų net nebūtų buvęs tos vietos, nes jūsų tėvai ir motinos, kurie jis pagimdė, tikriausiai būtų nurašyti dar tada į dešras, kaip dabar nurašome visi avinai į tas pačias dešras. Tai kitais metodais.